Šiandienos mano tikslas yra pravažiuoti iki Gargždų, dar nuo savo namų į Gargždus nesu važiavus. Pažiūrėsim, kaip seksis ir koks ten tas kelias bus. Kol kas viskas 000. Varom. Prieš porą dienų šioje bibliotekoje fotografavau ir pafilmavau susitikimą su Dovydu Pancerovu. Šis labai faina biblioteka, labai jauki, labai šviesi. Išvažiuojam iš Triušelių. Baigėsi dviračių takai. Minsim palei gatvę. Trumpa pauzė. Raudonas šviesoforas priekį. Pasilaikysim tikslių kelių eismo taisyklių ir nelenksim visų autobusų. Faini tokie užmiesčio keliukai, kur eismo beveik nėra. Kelias pakankamai geras, tiesus, lygus. Ir jeigu dar nėra priešinio vėjo, tai apskritai liuks. Trumpa vandens pertraukėlė su Vytautu. Ir dabar pasirinkimas. Ar sukti link Dauparų, tiesiai į Gargždus, ar pro Šatrius. Šiaip jau čia suvažiuosiu gal tiesiai. Nors ten po to tas kelias nėra toks malonus važiuoti pro Kvietinius. Daug eismo ir kiek važiavau su mašina, tai toks truputį išdaužytas tas kelias. Na, bet eismo nedaug, manau, prasuksim. Let's go. Šatriai. Kažkaip vis tik tai išsitraukiu telefoną nufilmuoti pro pravažiuoju ir būtinai kokia mašina prasuka. Realiai šitos porą mašinų ir buvo vienintelė šitam kelyje. Na ką, paskutinis posūkis į Gargždus. Liko 6 kilai. Tikrai neviršusi 90 pavyzdžiui. Tam tas ženklas. Eismas jau čia didesnis. Gal didelio ir malonumo nebus, bet tai čia tie 6 kilai, tai čia easy. Na va, toliau į Gargždus. Liko jau finišą fiksuoja. Ir vakaris kelio bus ten. Laikas užkandžiams. Labukas. Toks geras kokosinis braunis iš Lidlo. Niam. Mano kava pareina. Kas užsakė kavos? Yes. Štai koks aprūpinimas. Šau. Perfekto. Sukam pro Radvilų karjerus. Ir į Klaipėdos pusę. Šiaip vėjas prieš šitas bus. Tuoj pasisukus. Na, tai bus šiek tiek darbelio pakabot. Yra reikalų čia dabar. Greitis irgi šiek tiek sumažėjo. Nes yra reikalų. Jaučiu vėjas. Girdisi net per mikrofoną jau dabar kokią stiprumą. Trumpas sustojimas šiek tiek įkvėpti oro ir pailsėti. Vėjas tai gerai pučia. Pasiekiau Jakų žiedą. Tai labai tikiuosi, kad pagrindinis priešinis vėjas gal jau ir baigsis. Arba jeigu ne, tai bent jau vis tiek mieste taip nesijaus. Super, kad aplink šitą žiedą yra dviračių takas, tai bent jau saugiai galima važiuoti. Nes kitaip tai būtų reikalų. Einam į miesto centrą.
Na ką, finito, grįžau. Ratukas aplink Gargždus. Maždaug 2 kilai. Visai neblogai.